visada džiugu pasiekti pirmą pergalę. Nesvarbu, kad varžovas galbūt ne pats stipriausias, jie žaidė pilna jėga, mes neturėjom praktiškai jokios informacijos, taip kad konkrečiai tom varžybom nesiruošėm. Pasisekė pagerinti 2 rodiklius iš praeitų rungtynių. Tai sumažinom klaidų skaičių. Gal dėl to, kad ir gynyba nebuvo tokia agresyvi. Ir atšokusius kamuolius irgi laimėjome šį kartą mes. O šiaip be abejonės vis dar yra taisytinų dalykų. Nuliūdina keli momentai, kada mes liktai susikraunam tą persvarą ir reiktų užbaigti, kaip ten vadinamas tą killerių instinktą, tą žudiko instinktą tokio ir mes vietoj to, kad dar padidintume mes kažkokias vaikiškas klaidas gynyboje ir duodame vėl priartėti varžovom, susikūrėm savo intrigą. Komandos interesai sako, kad mes turim mažinti žaidėjų skaičių, kad mes galėtume toliau šlifuoti ir kaip pasakyti, šlifuoti savo kokybę žaidybinę. Todėl sprendimas toks buvo atsisveikinti su Martynu Gecevičiumi, Renaldu Seibučiu ir Donatu Motiejūnu. Mes likom su 14. Noriu iškart naudodamasis progą padėkoti ir oficialiai tiems vyrams, aš jau dėkoju Rūbiniai, už jų sunkų darbą, už jų energiją, už jų indėlį. Ir galbūt Renaldo ir Martyno atveju buvo, jeigu taip galima įsireikšti, lengviau apsispręsti dėl to, kad galbūt jų pozicijose, pagal jų žaidžiamą poziciją, pagal jų žaidimą, sakysim, ar ne, ir tą braižą, kaip mes įsivaizduojam prisijungus vyresniems žaidėjams, jiems galbūt kažkur tai sunkiau buvo konkuruoti. Tai sakysim, su Donatu Motiejūnu buvo labai sunku apsispręsti. Vėlgi, noriu pasakyti, kad Donatas atvažiavo po pernykščios vasaros, jis atvažiavo tikrai sustiprėjęs. Jis dirbo su triguba energija. Jeigu tik tai būtų vien sprendimas lemtų pagal darbingumą, tai Donatas net nebūtų kandidatų sąrašuose. Jo buvo visur pilna ir jisai reikėjo ir valyti salės. Bet čia aplamai visus vyrus, įsivaizduokite, kad visi dirba aukštam lygyje, bet dar vienas kažkuris dar, aš neįsivaizduoju, kaip dar galima labiau dirbti. Bet galbūt šiai dienai ir aš tikiu, kad jisai bus ateityje, kartu su Jonu, sakysim, jie bus pagrindiniai rinktinės ramščiai rytdienai. Bet šiandienai mums kol kas reikia labiau galbūt patyrusių. Uošiusi daugiau to parako. Ir mes priėmėm tokį sprendimą. Nelengva. Dirbome 2-3 savaitės beveik. Tai aš sakau, jo energija, jo atsidavimas ir trokštumas viršijo visas normalaus supratimo ribas, kiek tik tai gali atsiduoti, bet dažnai jo ta energija ir jo judesiai, kaip pasakytis, aš jam net ir pastabą sakiau, visai prisimenu, sakau, Donatai, tu kerti, bet ar tu supranti, kodėl tu kerti, tu darai kažką tai, bet ar tu supranti, tam turi būti tikslas, o ne šiaip savo bėgimas. Tai čia tas ateina šiek tiek ir su patirtim, sakysim, neužtenka vien tik tai greitai bėgti, aukštai šokti krepšinį, bet reikia kitų dalykų, reikia įgūdžių, kurie gerai suformuotų įgūdžių, sakysim. O kaip reagavo pats Donatas? Kaip reagavo, aš nežinau, jisai, aš nežinau, negaliu į žmogaus vidų įlysti, aš manau, kad jisai taip normaliai. Mes visi gražiai atsisveikinom, kaip pasakyti, apsikabinom ir aš padėkoju jam už tą darbą. Aš manau, kad jam nėra lengva. Martynas Gecevičius. Pagrindinis jo ginklas tai yra tolimi metimai. Ir jis toks kaip ir išreikštas metikas, antras numeris, sakysim. Bet toj pozicijoje ir Kaukienas, ir Pocius, ar ne,
galų gale Delnikaitis, nors kol kas Tomas nerodo to žaidimo, kurį mes visi norėtume matyti. Ir aš, bet Tomo galbūt privalumas yra tas, kad jisai kažkokiais tai momentais jisai gali pažaisti toj žaidėjui. Aš nenoriu, kad jisai galvotų, kad jisai yra užsigarantavęs į tą vietą, bet aš labai tikiuosi, kad jisai supras, kad kaip pasakyti, kad ne šiaip savo taip, bet mes iš jo labai laukiam ir tikimės. Jis negali taip žaisti su tiek klaidų ir jisai turi geriau žaisti. Tiek gynyboje, tiek tvarkyti su klaidom. Renaldas turėjo labai gerą sezoną. Aš labai džiaugiausi. Žmogus, jeigu taip galima pavadinti, pozityvas, ar kaip čia pasakyti. Jis bet kuriuo atveju pozityvus, bet kuriuo atveju ragina draugus ir nežinau, žmogiškosios savybės yra aukščiausiam taip toliau lygyje. Ir čia Renaldas galbūt, vėlgi, kaip aš sakiau, antroji pozicijoje mes kaip ir turim kitų žaidėjų, truputį yra aštresnių ir truputį kitom kokybėm. Trečioje pozicijoje gal jam yra šiek tiek sunkiau. Iš vis labai didelis praradimas Jono yra, bet turim Simonų ir Mindaugas Lukauskas. Ne tik tai, kad tos rungtynės, pirmos rungtynės jisai ten tų kamuolių perėmė, bet jisai treniruočių procese atrodė tikrai labai gerai. Klausimas, dar atmesti kartu žaidėjus. Išeina, kad atsakysi dėl Taudijų. Turiu pasakyti, iki galo nesu apsisprendęs, ar turėti 6 didelius ir 6 mažus, ar 7 tuos mažus vadinamus ir 6 ir 5 didelius. Kada turėjom Mačiulis per pusę, kaip ant Rubežius. Jisai buvo 7 mažas ir 6 didelis. Tai šitoj vietoj mums truputį kaip ir trūksta, bet žiūrėsim. Jeigu taip jau išskirti, aš išskirčiau Jasikevičius Valančiūną. Teisingai. Aš labai džiaugiuosi su Šarūno sugrįžimu ir Jonų žaidimu. Ir visų likusių be abejonės, bet tų dviejų buvo daug diskusijų apie Šarūno reikalingumą ar nereikalingumą. Labai malonu dirbti. Jisai profesionalas aukščiausiam lygyje. Ir kitas dalykas, jisai daro kitus geresniais. Kada bus priimtas sprendimas dėl dar dviejų? Manau, kad mes pasiliksim su šitą sudėtimi iki pat galo.